Juokauja žmonės, kad Viekšniuos dvi geros vietos susitikti. Viena prie užtvankos ventos, antra bažnyčiai, kitas jį. Sveiki, sveiki! Ką aš matau, vėl pilna mano valdose mylėtųjų poezijos, plunksnos broliai ir seseris. Juratėlė mūsų sėdi, šalinga moteris. Labas, labas, Juratė, kaip sveikatos, kaip vasara tau. Pūstelėjus tokiam stipresniam vėjo gūsiui, labai ekspromptu gimė šių metų tema vėjas. Jis taip pat persiprašė į mūsų eilėrašius, į mūsų poezijos vakarą. Pagautą, įsupai užgimstantį raštą, lėta valsą sušokat svajokliškai, kol eilėraštis gimė be taško, be kablelių, lygi be galybės ir mintim ir jausmais apsipynęs, žodis žodį vis vejas ir teka, kūriniais lygi ryto užrinės. Tad siautėk vėjau savo smagumui, mėgaukis laisvų švilpimu. O man šiandien namie saugu. Kiaurą naktį po gatvę siūti, girtas vėjas pagauti bandė jau išblukusią laiško skiautę. Išgydyti galėtume iš žvilgsnių ir bučinių, bet aš nematomas, aš vėjas. Kai šilta, tau gerai, kai šalta, tau norisi tik nuo manęs pabėgti. Į tavo širdį raktas kabo ant mėnulio kaklo. Ji žvaigždė saugo kiaurą naktį. Paleiskite mane, paleiskit mane. Aš kentiesu ilgą, kol tu kalsi ir kalsi, juk tu esi monvies, juk tu mona tu dvasi. Ir draskyk jie tik gali, aš tau leidu, prašau, pakol savo krūtinėje veitas tau palikau. Mes turėjo atvažiuoti du klubai, bet tikriausiai vieną pūstelėjo vėjas. Nejauku būti vėjų tarpuvartėj ir voliuoti išspjautus žodžius, lyg paskutinius lapus, nuplėštus nuo ir taip nuogo klevo. Pasirinkimo galimybė abiems aitri, prašyti išmaldos, nei vienam nesinori. Storalūpis didžiagalvis vėjas mėgsta po Lietuvos kaimus pasibastyti. Neprašomas duris atlapoja, į langą pastuksena, vidum pasiprašo. Jei dėmesio nesulaukia, tai lyga kokia įvaro. Žino senoliai, laikas ant palangės avižinį kisielių statyti, pamaloninti pasaulio viešpatį, visatos kūrėja vėja. Be spalvos, be kvapo ir be formos, praeiti palikęs laiko raukšlėse, supuokštė naujų minčių ir ryto gimimas skuba. O sulaukęs vakaro švelniai paglosto liepos plaukus, skruostos pabučiuoja ir nakčiai naujas intrigas suplanuoja. Bet pabodo man jinai, tokia gražia kukenėta, aš įsiūsiu ją atgal pas prancūzą jos mylėtą. Ir parduosiu ją už eurą, nulakuosiu savo nagus, ir išeisiu aš į pievas, gaudysiu tik tai drugius. Jis švilpia, staugia, ūžia, pakelia nuo pamatų bakūžia, kartais girna suka jis ramiai, jo patenkinti vaikai, grūdus girnose sumals, ir močiutė sena tars, turėsi miltume šviežių, bandelių iškepsiu jums skanių. Girgžda tarpuvartėj vyrs nesuteptas, vaiko pėdos keliai, vėjų žieduota kepurė, o plaukai balti balti. Laisvi laukinė žiūri, baukščiom berniukščio akim. Vėjai,
duokit kepurę, jau plaukai vėl balti, balti. Laisvės daugiau neįžiūriu, metų našta pakely. Įsišėlioki, įsidūki vėjau, ramunės kilimus paklojo, mane save padovanojo. Paimk, pajauski mano aistrą, aš eisiu, eisiu, jeigu bus dar leista. Гармонист молоденький заиграл страдания, и сердечко радостно взволновалось вновь. Все девчонки парами вышли на свидание, под березкой белою ждала меня любовь. Прощал крякждуте с кадну няшту, лайшкяли су геля ментем, ращал аж пакели ант акменелю, ращал аж дебеси балтам, ращал ир вейо вейю желю, ну не жоджус, ращиту стау. Вакар седу и месли, но кон ряк отвешт и вечность. Кон аж галь, пирагану перксусу вальгисма, ну, лимонад иш герсма, рякон жваде. Вейна дейна вечность. Saulė stieja, saulė stieja, mėno naktį praust. Na, klausyk kalbos tu vėjai, kad į kur keliaust. Prie malūno vykšniuose staptelėjo vėjas ir išgirdo, kad jis čia žodžiais išsiliejo. Motin žemę, jo nevarki ir nerūstauk tėvę, prie ventos prisėdo vaikis. Ir jo vardas vėjas. Aš jums papasakos aplink aštuonis vėjus. Launagi, bakali, liek išpeitum posės, sušildyk jaudas žemelis iščias, kas su meiliu pastuotom rogelį žalumo. Sugrūžink lajoklius paukštus nomei, kas suradėm gimtus lizdus kiaušėlius dėtom, perėtom vakus ir mylėtom aukštiausi dongo. Paprastai mes sakome, kad vėjas yra niekadėjas. Jis pusto, o išgirdo jis mane ir atsirado. Jis pusto, neša, šiaušia, kelia. Bet šiandieną jis tikrai yra tas vėjas geradaris, kuris mums vykšniškiams atnešė daug kūrybos, daug muzikos. Tai dabar, kai klausysitės muzikinio kūrinio, gal kartais gims mintys sekančių metų temai.